pats savo herojus. Labas rytas, žinių radio klausytojai ir žiūrovai internetu. Su jumis sveikinasi Rasa ir Alanas. Labas, Rasa. Labas. Ir mes šiandien vėl gvildenam savo rubrikoje vieną temą. Tai apie maisto produktą, kuris pasitaiko mūsų kasdienėme gyvenime kiekvieną dieną. Ir kurio per metus, pagal paskaičiavimą, mes vartojame apie 500 kilogramų. Oho. Jeigu galite įsivaizduoti, mes kalbėsim apie druską. Dar viena labai kontroversiška tema, kuria išsiskiria nuomonės, yra faktas, kontrargumentas ir niekada atrodo nerasi tos tokios tiesos, tačiau yra kai kurie faktai, kurie yra neginčiami, juos mes pabandysim jums atžvelgti ir priminti, kasgi tai yra per produktas istoriškai, tai produktas, dėl kurio kildavo ir karai, tai produktas, kuris tarnaudavo kaip muitas, tai produktas, kuriam labai dažnai būdavo keliami įvairūs mokesčiai, kuriais būdavo, kurio būdavo atsiskaitoma, tai produktas, dėl kurio netgi būdavo labai daug aukų paukota ir daug mirčių yra, tai druska iš tiesų buvo tas netgi piniginis vienetas kažkurio to istorinių periodų, ypatingai senovės Romoje, kuomet už tai galim būdavo atsiskaityti ir tai buvo vertimas kaip labai didelis turtas. Įvairių rūšių mes turim druską, yra jūros druska, yra akmens druska, yra įvairių specifinių rūšių, Himalajų druska, yra Havajų druska, kur yra su, sakykime, ten vulkaninės kilmės priemaišomis įvairiomis, yra druskos, kurios yra su įvairiais prieskoniais maišomos ir panašiai, yra dietinės druskos, pavyzdžiui, izraeliečiai yra sugalvoję dietinę druską, kurioje yra tik tai 22 gramai natrio 100 gramų, o jeigu tradiciniai druskoje yra 39 gramų natrio, tai yra netokia labai suri. Yra labai viena populiari ir brangiausia, skaitoma viena iš brangiausių druskos rūšių, tai yra flor de sol, beros taip vadinasi, dabar tiksliai nebenu prancūziškai nemokėjau perskaityti gerai. Tai ta druska, atseit jos negalima net persudyti ir jos paragavus, jie kaip narkotikas pripranti prie jos ir prezidentiniuose pietuose yra patiekiamai. Visgi apie druską yra įvairiausių prietarų, tradicijų, su duona pasitinkama ar su druska jau nuo senovės, nuo viduramžių, nuo antikos laikų netgi siekia. Tačiau tai yra natrio chlorido junginys. Ir alchemikai, negalėdami atskirti šitų dviejų junginių, nusprendė, kad tai yra kažkas tokio nedalomo ir tai yra vientiso, dėl to nuspręsta, kad tai yra toks atskiras junginys, kuris nuvinaudos yra vartojamas natrio chloridas. Ir chloras tai yra vienintelis produktas, kuriame yra sutinkamas chloras. Niekur daugiau mes jo gauti negalim. Chloras yra nuodingos dujos, natris yra sunkusis metalas, kuris irgi dega ir yra toks labai labai įdomus komponentas. Druska, koksgi yra jos poveikis? Iš esmės, druska, kaip papuola į mūsų burną, į kūną, tai visų pirma, nuo jos prasidaro tokie dalykai, kad jis išskiria seilės. Jis apskritai skatina išsiskirinėti tam tikras sekrecijas. Einam toliau į skrandį, skrandžio sultis, toliau kasos visi fermentai išsiskirinėja per žarnyną. Jis apskritai akumuliuoja vandenį, jis sugeria vandenį. Todėl didesnis druskos kiekis ir mažesnis druskos kiekis, čia yra labai daug įvairių niuansų. Mes žinome, kad druskomis yra labai daug gydoma. Druskomis yra druskų kambariai, yra gydomi per kvepavimą, yra gydoma per įvairius kompresus, yra gydoma voniomis. Yra gydomos netgi tokios specialūs baseinai, yra daromi druskų ir panašiai, kurios ištraukinėja iš tavęs toksinus. Vėlgi yra labai daug, labai galima plačiai apie tai kalbėti, norėtųsi papasakoti, tačiau gal mes šiandien neturim tiek daug laiko. Taip, ir paminėjai apie natrio chloridą, natris ypatingai yra svarbus mūsų raumenų funkcijai, mūsų nervų sistemai, nes padeda signalo perdavimui, nervinių impulsų taipogi ir širdies ir kraujagyslių sistemai. Paminėtina, kad didžiąją dalį druskos mes gauname iš jau pagaminto maisto, iš nesveiko maisto, iš parduotuvėse perkamo maisto, apie 15% druskos gauname gamindami, kaip pradedame maisto gaminant į sriubą ar į kitus patieklus, ir tik 10% maisto paprastai, 10% druskos randama paprastai natūraliai maiste. Tai tų šaltinių yra pačių įvairiausių, ir kaip ir minėjai, tema yra kontroversiška. Vieni tyrimai rodo, kad druska didina kraujospūdį ir jos nepatartina daug vartoti žmonėm, kurie turi jau padidintą kraujospūdimą. Kitų tyrimų duomenimis per mažas druskos vartojimas gali netgi sukelti skrandžio bėdų, gal netgi vėžį. Tai labai įvairiai ir netgi vieni mokslininkai ar medikai patarė žiūrėti pagal poreikį, nes juk būna kartais labai labai norim kažko sūraus ir neverta į tai nekreipti dėmesio, svarbu į tai atsižvelgti ir net pastebėta, kad žmonės gali turėti viso gyvenimo potraukį prie druskos, link druskos, jeigu vaikystė turėjo labai didelį jo nepakankamumą. Na, tarkim, kol mama laukėsi, galbūt per mažai naudojo druskos, galbūt buvo kiti dalykai ir kai vaikas negauna pakankamai jos, dar būdamas mažas, galimos ilgalaikės pasekmės. Manoma taip yra dėl to, kad yra tam tikras įrašas mūsų smegenų sistemoje, kad buvo kažkada tas trūkumas ir labai norisi jį kompensuoti. Ir įdomu tai, kad gyvūnai, kai jiem trūksta
natrio arba druskos, tas trūkumas, jie bando ieškoti kažkokio šaltinio druskos. Ir sakoma, kad alpinistų rūbus labai traukia kalnų ožkos, nes jos užuodžia netgi natrį. Įsivaizduoju, kaip svarbu, tai mūsų organizmas jaučia, ko mums reikia, tai tuos poreikius nereikia numoti ranka, aišku, pasitarti su medikais reikia. Sako, kad žmonės su vidutiniškai atliktas tyrimas rodo, kad suvartoja nuo 2,8 iki 4,3 berods gramo druskos per dieną, kas nėra labai labai daug, bet vėlgi reikia žiūrėti pagal sveikatą. Jeigu medikai nedraudžia, tai galima valgyti druskos, na, su saiku ir pagal savijų. Na, iš esmės, druskos vartojimas yra maždaug 5-7 gramai, tokia yra norma, tokia tikrai klasikinė, labai daug kur jau sutikau. Vienas arbatinis šaukštelis. Jo, druskos per parą ir galima tą druskytę tiesiog sučiulpti, jinai valo mūsų organizmo nuo toksinų, jinai apskritai kraujyje turi būti 0,9% druskos. Jeigu mes turime 3-4 litrus kraujo, tai gaunasi kažkur apie 26 gramus druskos mūsų organizme, tas yra pakankamai. Jeigu mes jos turėsime mažiau, kaip sakoma, sėsime neponiškų dietų ir mes bandysime valgyti be druskos visą maistą, mes metame svorį, tuo pačiu mes netenkame skysčių ir skysčiai išeina. Tuo tarpu, kai mes vartojame per daug druskos, skysčiai pas mus atvirkščiai kaupiasi. Iš kūno į kraują patenka daug daugiau skysčių, širdžiai tampa daug sunkiau pumpuoti tą kraują ir varinėti, gaunasi dar daugiau tonų per parą ir tokiu būdu skysčiai netgi gali akumuliuotis ir kauptis ir tai gali būti netgi masės pavidalu. Tai vat įdomių niuansų yra ir galbūt mes dar ką nors pavystysim tą temą, nes norisi daug ką papasakoti. Taip, linkime skaninti maistą druską su saiku. Jūs klausotės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus rasite žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiru bloge. Iki. Būtinai vartokit druską. Iki. Pats sau herojus.